Mano tikslas jau nuo pat mažens svajojau sudalyvauti olimpinėse žaidynėse. Nuo 2004 metų esu Lietuvos čempionas, 4 kart Europos čempionas, daug kartų kaip prizinių vietų laimėtojas ir 4 vietos pasaulio laimėtojas. Ir kad pasiekti tas pergalės, tiesiog aukuoju viską, aukuoju savo laiką treniruotam, visokias šventes. Treneriai tikrai čia yra profesionalus, išmano savo darbą. Visą laiką ateis, padės, pataisys, jeigu tau pratimas netaip sekasi. Tiesiog tai yra mano svajonė tai daryti. Aš mėgaujuosi kiekvieną akimirką darydamas tai ir niekas manęs nesustabdys, eiti toliau į priekį.